Rimskens, mano vardas Gedžius. Nu, maladėts, orijus ir. Specialiųjų tyrimų duomenimis, kiekvieną rytą kartu pradeda 126 kentai. Jie klauso didysis O. Šitas radijas nežasi nam. Toks Kento Gedžiaus pareiškimas. Studijoje yra Deividas Bendžius, vlogeris, interneto žvaigždė, žmogus sukūręs optimizmo video, kurį palaikino prezidentė Dalia Grybauskaitė. Jinai ir savo Facebook'ą įsidėjo tą video ir dargi šitą bičią mergaitės vadina svajonių jaunikiu. Tai labas, David, dar kartą. Labas rytas, dar kartą. Deividas ką tik grįžo iš Budapešto vakar nebuvo. Taip, vakar buvo Budapešte, šiandien jau Vilniaus studijoj, rytoj Jurbarke gal bus. Galbūt nebus, bet kažkada bus. Jo, Deividas yra kilęs iš Jurbarko, va, ten dažnai būna, čia kas seko jo nuotraukas, tai mato, kad su broliu ten fotkinasi. Gerai, Deivid, tai truputėlį apie tavo visą veiklą, tu esi stuardas šiaip pagal profesiją, ne? Jo, aš pagal profesiją esu stuardas. Bet vien tuo neapsiriboji, sakai, reikia kažką dar užsiimti. Be abejo. Gerai, tai tavo tas užsiimimas yra video filmukai. Taip. Tai papasakau dabar truputėlį apie juos, kaip čia sugalvoji juos kurti, kodėl, nuo ko prasidėjo viskas. Tai viskas prasidėjo, aš tikrųjų seniai visą laiką norėjau tai daryti, bet kadangi neturėjau galimybių, neturėjau fotikos, kurio galėčiau tai daryti, tai ir buvo tik tai mintis likusi. Aha. Bet po to... Norėjai būti režisierium ar ko? Ar operatorium? Ne. Jo, tok, nu, tai aš kadangi pats montuoju, man dabar padeda man kolega Mindaugas, kuris filmuoja viską, tai nežinau, aš tikrai nebuvau. Tokia svajonė kurti filmukus. Jo, kažką tiesiog daryti, žinai. Bet ne vaidybinius filmus, o būtų internetinius. Jo. Nu, ko reikia žmonėms iš tikrųjų dabar. Okay. Tai va, tai taip ir viskas ir prasidėjo. Prasidėjo nuo visokių trumpų, paskui va, atėjo šitas, kur palaikino net prezidentė, kaip pasakai. Ir auga tulin. Pradėjo leisti savo laidą internetinę. Aha. Tas, kur palaikino prezidentė, jisai turbūt buvo ne pirmas, ne? Ne, čia toks antras rimtesnis buvo iš tikrųjų. Antras rimtesnis, okay, ir pastebėjo visi, kažkur pirkai reklamą, kažkur čia viskas grinai išliaudės. Jo, čia viskas taip gavosi, netikėta, iš tikrųjų net negalvojau, kad bus tokia sėkmė. O kodėl, kaip tu, mastai, kodėl kame tenais yra tas paslaptis visa? Aš nežinau, gal dėl to, kad ten, nu, aš manau, kad dėl to viso pozityvumo ten viskas yra iš tikrųjų, nes žmonėm gal trūksta to. Kas nematė to video, tai aš galiu pasakyti, kad tame filme žmonės Vilniaus gatvėse, tam Vilniuje, ne? Jo, Vilniuje. Pasisako komplimentais gal žarstosi, kaip pasakyti? Nu, ten aš parašiau tekstuką pats tokį, žinai, kaip eilėraštį, tai iš eilės ir ten žmonėm yra duoti žodžiai, kurios jie būtent sako. Ir gaunasi kaip vienas ilgas tekstas, jeigu įsiklausai viską. Tu žodžiu parašiai kažką, jo, ne, jie skaitė. O tai žmonės aktoriai, šiaip sutikti gatvės žmonės? Šiaip tiesiog sutikti, jo, atsitiktinai. O jie nemokami viską darė? Nemokami. Ką tu sakai prieini, sako, ką tu čia nori, nevari? Nu, buvo, kas bėga, buvo, sako, ką čia darai, bet iš tikrųjų tai aš sakiau, kad čia yra socialinis projektas, kurį vykdo aš pats. Šitaip, ne? Nereikia ten meluot, kad iš teliko esi. Ne. Okay. Ir aš visiems daviau Facebook'ą, viską ten pasirašė mane, kad jie sutinka, kad juos matytų. Ačiū, taip rimtai viskas. Nu, žinai, kaip okay. būna viskas. Kiek peržiūrų tas video turi? Dabar man atrodo 170 tūkstančių. 170 tūkstančių. Jo. O aš dabar žiūriu, kad 177 tūkstančiai. O. Tai praleidau kažką. Jo, tai, žodžiu, video, kurį matė labai daug žmonių ir apie jį rašė, žinokit, ir laikraščiai, ir portalai, ir visa kita. Iš kur tas žiniasklaidos dėmesys? Nežinau, netikėtai. Pats siuntinėjai, rašėjai, sakėjai, parašykite apie mane. Netikėtai, mane užpuolė ryte atsimenu, nes aš įdėjau vakare, kiek pamenu pas tą video, paskui kažkaip ten tik ryte aš jį paleidau, tai ir viskas prasidėjo nuo to paskui. Pradėjo patys žurnalistai kreiptis tave? Jo. O Grybauskaitė iš kur sužinojo? Net nežinau. O pati surado, nesiuntai tu e-mailų prezidentė, ta prezidentė. Prezidentė, prašau, pasidalinkit mano video. Jo, nebuvo tai. Ne, nebuvo. Okay, tai ką jinai parašė ten tiksliai? Kaip didžiuojus Lietuvos jaunimu, kažkaip taip? Kad stebina Lietuvos jaunimas, kažkas ten trumpa įlūtė, bet kažkas jo. Panašiai kažkaip. Ką tu tėvai sakė po to? Sveikinu. Bet ne, kad tikrai bus kaitai svečius. Ne, arbatos. Ateik mane pastebint. Nesakė, ne? Ne. Okay. Gerai, tai dabar nauji video, ne, kuriame kažkokie tai. Kas taip ir video? Irgi optimizmo. Dabar tokios laidelės, kurias aš bandau padaryti kartu juokingas, kartu mielas, žiūrint kokią temą. Bet va dabar pareina, kadangi kalėdos jau artėja labai labai greitai ir bus nauja, būtent optimizmo pliūpsnis toksai galiu pasakyti, kad tai bus senelių namai, globos namai, kur pamatysit patys. Stengsimės padaryti mielą, gražų ir tokį graudų truputėlį. O, čia kalėdinis toksai, ne? Kalėdinis, jo, būtent tas kalėdinis tema. Kada žmonės galėsi pamatyti? Aš manau, kad mes jį paleisim 22 dieną gruodžio visai prieš kalėdas visai, ne? Visiškai prieš kalėdas. Okay. O tu
iš kur reikia mokėti? Aš visų vlogerių klausiu, kurie kūrė video. Mhm. Reikia visiek jausti tą meną, jau jausti montažą, tą visą. Tu mokysi kažkur, ar čia viskas? Čia, jo, čia tiesiog viskas iš pačio manęs atėjo. Nu, turėsime. Nėra, nebuvo mokyklos jokios. Aš vis laik, šiaip, nu, man patiko fotografija, žinai, ir visokio tokie dalykai. Mhm. Aš ten pats ir piešęs esu kažkiek ir visą kitą, tai kažkaip... Iš to gal kažkas ir išaugo, net nežinau iš tikrųjų, bet... Supratau, žodžiu, viskas be jokių mokslų. Taip, puikiai. Be jokių. Gerai, tai su Deividu Bendžiu mes kalbėsime toliau, jūs galite irgi užduoti klausimą, jeigu norite, orius@zipfm.lt, rašykit, darom pertrauką tokią trumpą. Rudimental, Free, skamba eterija, o mes tu grįšim. Good morning. Доброе утро. Джин добрый. Labas rytas. Labas rytas, tau sako ryto šou. Didysis O. 9:44 studijoje šį rytą vlogeris, aš taip pavadinau, iš tikrųjų stewardas ir internetinių filmukų kūrėjas Deividas Bendžius. Gerai, tai su Deividu mes čia kalbėjome apie jo filmukus. Dabar greitai pakalbam apie stuardo darbą. Kur tu skraidai dažniausiai? Yra vienas reisas? Toks... Ne, nėra vieno reisas pas mane. Aš skraidau visur. Jo, Barcelona, Anglija ir taip toliau ir panašiai. Yra kažkoks vienas mėgstamiausias reisas, kad visada, pavyzdžiui, stengiasi skristi į, nežinau, į Dubliną arba į Londoną. Pas mane nėra gal tokio pačio mėgstamiausio. Aš tikrai man visie vienodi. Uh-huh. Kas stuardo darbe yra tokio labiausiai vežančio? Dėl ko to patinka? Labiausiai yra įdomiausia tai, kad tu kasdieną sutiksi naujo žmonės, nesvarbu, tarkim, aš skridau šiandien į Londoną ir rytoj vėl skrisiu į Londoną, bet aš sutiksiu vis tiek skirtingų žmonės, žinai, kiekvienas su savo asmenybė ir šiaip iššūkių visokių būna įvairiausių. Mm. Įdomu dėl to, kad tu ten ne vienodas tas darbas, žinai, ir nėra pasyvus toks reiškia. Man tai, aš labai mėgstu irgi skraidžiuoti, labai mėgstu oro uostus, nežinau, man kažkokia yra ta tokia kultūra ir pati dvasia, kai esi vietoj, kur visi juda žmonės, visi kažkur keliauja ir visi tokie, nu, skraido lėktuvas vis tiek tokie... klasė žmonių, nu, normali, sakykime, ne? Neskrenda ten bomžai tokie, kaip troleibusiuose būna, kad smirdi kampe. Taip, taip. Tai vat man kažkas turi tokio, ne? Nu, kažkas kitokio, žinoma. Klausyk, kiek kartų per savaitę būna skrydžiai, pavyzdžiui? Na, būna labai įvairiai, būna kartais skrendi 2 dienas, būna kartais skrendi, tarkim, 5 dienas iš eilės. Aš esu skaitęs internete, iš tikrųjų, žmonių pasisakymus, kad ten nuo skraidimo jiems, man tai taip niekada nebūna, galva jiems spausti, skauda, taip tau nėra kažkokių pasiekmių sveikatos nuo skraidimo. Man tai to nėra, aš esu skaitęs, kad kažkas, kai yra nėra, dantys iškrenta, sakė, ir susirga žmonės. Ir... tai čia, žinai, tai va, tai čia gali būti visko, žinai. Kiekvienam savo. Man tai nei dantys krenta, nei aš susirgu, tai... Žodžiu, viskas gerai, ne? Viskas labai gerai, be abejo. Mm. O klausyk, įmanoma, kad iš stuardo tapsi pilotu, kad nors? Nu, jeigu tu mokinėsi tą darbą, tai žinoma. Ne, aš tai ne, pas mus yra, pas mus daug kolegų. Praktiškai visi bičiai, kas pas mus skraido, tai visi mokinasi pilotus. Jo? Jo. O žinai, kokius piloto algas? Nu, nemažas. Lietuvoje čia buvo paskaičiuota prieš 2-3 metus, kas daugiausiai uždirba iš samdomų darbuotojų. Pas ne direktoriai, ne vadovai, o samdomų darbuotojai. Tai daugiausiai uždirba iš samdomų, tuo metu uždirbdavo laivo kapitonai ir lėktuvo pilotai. Tai jie uždirba apie 20 tūkstančių per mėnesį. Taip yra. Nu, nesiskūščiau aš. Nu, galima gyventi už tiek. Bet pagalvojus, kur leist pinigus, bet galima. Gerai. Klausyk, čiagi įvedėsi tavo vardą į Google iš karto metą. O, čia Deivis, jisai, čia toks ir toks, čia mergaitės rašo ir man, žinok, čia prirašė. Ar jis tikrai bus studijoje, kada jisai bus? Čia bus per kamerą dabar žiūri, žinok, tiesiogiai. Tai ar po to, kai gavai daugiau dėmesio, kaip ėmė apie tave rašyti spaudą, padidėjo panų dėmesys? Be abejo padidėjo, bet tai, žinai, nu, į visą tą dėmesį aš ten negalės sakyti visom, aišku, ten jau... Atrašau kai kuriams, jeigu ten, žinai, matau, kad... Rinkiesi, žodžiu. Nu, nėra taip, kad atranka būtų, bet tiesiog, jeigu ten žmonės kažko manęs klausia, ar ten... Nu, jeigu ten parašo tiesiog labas, tai kažkaip tas labas ir lieka labas. Aha, o ką turi parašyti? Ką turi parašyti? Atsiųsti savo nuotraukų, nude stiliu. Žinai, Justė Starinskaitė, žinai, Justė, man pasakojo, kai vienas bičias ją įrašinėdavo vis labas, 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 ir jis vis kažkaip tai praraskipindavo jį. Ir vieną kartą Justė staiga gauna jo nuogo fotkės. O, sako, šo. Negalėjau susilaikyti, nebuvo baisus, sako, parašiau, ačiū, bet nesusitiko. Ai, gal tiek to, gal pas man nereikia to. Tai ne, kuri drąsi, žinokit, atsiųskit. Man persis galėsi parodis. Jo, šorį, nuvesius man, viskas, aš nuvesiu. Bet tik pilnametės reikalavimas toks. Ba, faktis. Nepilnametės atiteks Deivido broliui Mantui. Jo. Kiek metų? Irgi nesiuskit nugų, jam 16. A, tai ne, nesiuskit, 16 metais negalima tik nugos. Ne. Nesąmonė. Klausyk, iš tų filmukų, kurias tu kuri, ne, uždirbi kažką?
kol kas nieko. Nu, nėra tikslas uždirbti dar. Nėra tokio tikslo. Nu, kol kas ne. Tai koks tikslas? Tikslas? Nu, tikslas džiugint žmonės. Būt tai daryti jais laimingus. Na, yra dar tokių žmonių, kurie nori tiesiog džiugint žmonės. Nu, be abejo. O tu nenori būti aktorium, pavyzdžiui? Aš? Ir džiuginti visus seriale moteris meluoja geriau. Aš esu kažkada vaidinęs teatre Jurbarke. Mhm. Bet tai... Tai kažkaip ir liko tiesiog tenai tu užsiemimu tokio trumpu. Ok. Čia visi dar giria tavo stilių. Tu mėgsti puoštis? Aš mėgstu atrodyti tvarkingai. Uh-huh. Tai yra skalbti apatinius dažniau negu kartą per savaitę. Tris kartus per dieną ir kojines taip pat. Ai, taip netgi. Nu gerai, šunolis, klausy. Paplosim tau, bravo. Kalbant apie stilių, aš čia turiu naujieną vieną. Deivir, tau gal pravers paklausyk. Paklausysim. Bičiuliai, aprangos galerijosgi turi jums pasiūlymą, neblogą pasiūlymą, iš tikrųjų čia vakar jau mano kolegė Ragana Neringa, čia pas mus būrėje tokia yra, vakar išgirdu šitą, iš kur važiavo, tai dėmesio. Reklama. Aprangos galerija kartu su Blend švenčia Blend 20 metų jubiliejų ir tą progą šiuo metu iki gruodžio 15, tai dar dvi dienas, aprangos galerijos parduotuvėse vyksta super turbo akcija, kurios metu galima laimėti išskirtines ir stilingas snieglentes arba 500 litų dovanų čekius apsirengti Blend rūbais aprangos galerijos parduotuvėse nuo galvos iki kojų. Norint laimėti, tai reikia nusipirkti bent vieną Blend prekį, užpildyti anketą iki, kaip sakiau, terminas didesnė, iki gruodžio 20 dienos turite užpildyti anketą. Burtų keliu bus ištraukti laimėtojai. Iš viso 5 snieglentės ir 7 čekiai. Anketų reikėtų teirautis parduotuvių darbuotojų. O žiūrėk, kas yra Blend? Taip, be abejo. Tiem, kas nežino, kas yra Blend, tai aš pasakysiu, kad tai yra šiuolaikiniai drabužiai iš Danijos. Blend mėgsta išsiskirti iš kitų ir jau 20 metų jie kuria super stilingus ir išskirtinius drabužius kitiems vrukams. Šio sezono kolekcija dinamiška ir nepriklausoma įkvėpta parkūrų. Dominuoja žalia ir raudona spalvas, su Blend striukėmis neįmanoma sušalti. Tai va, tai jeigu norit nesušalti ir stilingai atrodyt, kreipitės į Blend. Mes su Deiviu tuoj grįšim, darom dar vieną pertrauką. Atsakysi dabar Deivi į klausimus, gerai? Gerai. Nes yra, žinau, klausimų, klausia tavęs. Pavyzdžiui, tu turi paną. Toks klausimas. Pasakysiu paskui. Palikim intrigą. Gerai, intriga, kaip televizijoje, reklama. Čia yra Dvylė. Savo balsą pramankštinu su didysis O. Specialiųjų tyrimų duomenimis kiekvieną rytą kartu pradeda 3853 choristės. Jos klauso didysis O. O, Orijau. Penktadienis. Moki mūsų džinglą penktadienis? Esi girdėjęs? Esu girdėjęs. Šitą va. Man tai patinka esi. Penktadienis! O tiki, kad penktadienis 13 yra bloga diena? Ne, gal. Aš šiandien avariją mačiau, žinok. Aš irgi mačiau. Matai? Mačiau. Bet čia visą kasdieną būna taip. Na, tai. Mes netikim, žinokit. Nėra bloga diena. Ne. Šiandien, jeigu norite, kad jūsų diena būtų labai gera, tai eikite į kokį klubą šiandien eisi. Šiandien? Net nežinau, gal šiandien pabūsiu ir... Nebūsiu. Nu, tas gal pabūsiu, tai žinai. Rašykit Deividui, Benžiui, į Facebooką. Kviesit į klubą šiandien man. Deividas Ben, taip jį galit surasti. Galite. Aš jį užtaginu, iš tikrųjų, visuose Facebookuose, Didysis O ir Zip FM Facebooke, tai vat galite jį papaukint. Kiek paukų per dieną gauni? Na, būna įvairiai. Būna negauni nieko, būna gauni po kokią ten 10 ir taip toliau. Čia žiūrint, ar pasirodė tą dieną radijui ir telekį, ar ne? Ja, okay, tai šiandien bus, žinok, ta paukų diena. Na, žiūrės. Gerai, Deivi, tai mes čia baigiam praeitą kartą. Ar turi paną? Aha. Turi? Ne. Ai, sakai, baigiam. Neturi, gerai, netarau. Tai, nu čia atsakymas Gabijai. Gabija, būk patenkinta. Gerai, kitas klausimas nuo... Kornės, Kornelija, turbūt aš taip spėjau. Deividai, ką darai savo dantim, kad jie tokie balti? Ką darau? Nu, šiaip, reikia kartais dantis plautis. O balinį gal kaip nors chemiškai? Oi, ne. Ne. Aš natūralumą. Gerai, tai Kornelija, tiesiog valyk šepetėliu. Jau, nu, bent du kartus. Toks patyrimas. Bent du kartus jie per dieną. Per dieną. Ryte ir vakare. Taip. Gali ir per pietus šiaip kartais. Galima. Gerai, kitas klausimas yra, nu, čia labai daug visokių, žinok, keistų yra tokių, tai aš juos bandau praleisti. Įsivaizduoju. Nu, toks vat įdomus. Gerai. Lietuvoje dažnai prie gražių vaikinų limpa gėjaus etiketė. Kaip tu jos išvengi, nes žiūrėjau, kad apie tave nieks taip nerašo. Ar esi girdėjęs tokių žaidimų ir ar... Nu, čia praleiskite. Atsakyk, pirmą dalį klausimą. Kaip aš juos išvengiu? Nu, nežinau, aš būnu savim tiesiog ir iš tikrųjų tai nekreipi dėmesį. Vyriškumą demonstruoja. Nu, jo. Kas yra vyriškas vyras, pasakyk?
Žinai, vyriškas vyras yra vieniems, kai būna užsportavęs labai ir būna ten agresyvus ar koks piktas, o kitiems tiesiog, nu, aš sakau, aš stengiuosi būti savimi, aš nežinau, net kai tarp smės, nestengiu kažkaip išvengti. O raugi viešumoj, pavyzdžiui, sėdi ten pietauju su Hebra ir... Nu, taip stengas nedaryt, bet būna viskas, žinai. Būna. Nu, tačiau vyriškumas. Nu, tai. Jo. Sakau, tiesiog ne, aš būnu savim ir man, aš nekreipiu dėmesį tos dalykus, jeigu kas ką jis. Žodžiu, jisai turi vyriškų savybių ir tokiu būdu nelimpa jokios etiketės prie. Jokios. Nu, taip. Gerai. Ar išgarsėjus atsirado netikrų draugų, kurie šliejasi prie tavęs? Žinai, buvo varskiai, patį pirmą video šitą paleidau. Mm-hmm. Tai... Žmonės, su kuriais buvau gal kažkada bendravęs, man tipo, pradėjo SMS net rašyti telefoną, ko nebuvo daręs seniai ir tipo, o kaip sveikinu, koks aš šaunuolis ir visą kitą. Du, kažkaip nustebino, aš truputėlį nežinai. Nu, prisiminė netikėtai, ne? Jo, nebendrau ten kokius du metus ir tipo, paskui, opa, žinai, o, sveikas, na, kaip tau sekasi. Būna, tai žinai. Nu, bet, atsirinkigi. Okay. Nu va. Gerai, David, tai žinok, labai gaila, bet mes turim labai mažai laiko ir tas laikas jau, žinok, ir baigėsi va. Ir dabar mes turim paskelbti glutės laimėtoją. Nu, sakau, kad su Deiviu trauksim. Nu, tai, jo, tai mūsų su Deiviu suvirpino širdis, iš tikrųjų, atsidariau, suvirpino širdis daugybę laiškų, žinokit, vienai merginai norėjosi net ir labdaros skirti po jos išsilietos tai. Širdies dėl skurdo, gaila tikrai pasidarė, bet iš tikrųjų nusprendėm duoti eglutę, kalėdinę eglutę, kurią čia visą savaitę reklamavau, kad turiu, vazonėlį augančią, duodam ją Linui Balčiauskiui, Linas Balčiauskis, žmogus, kuris jau daug metų, dabar jau pamiršau, kiek tiksliai laiškiais parašė, nematęs ir neturėjęs ir neuostęs tikros eglutės. Taigi, tikra eglutė, Linai, tavo namuose per šias kalėdas bus. Valio! Sveikinam, Linai. Super. Geras dalykas, eglutės yra kvepia mūsų studiją. Labai irgi... graži tikrai, ne? Tikrai. Gražesnė negu Panevėžio. Nu, ten irgi nebloga tokia. Be, ją paturbino jau, žinok, vakar mačiau naujieną jo, kad jau ją pagražino. Va, ką, Deivi, ačiū tau labai. Atsikėlė, kad atėjai, tikiuosi dažniau ateisim. Tai jis pas radisus paprikolin gal kada? Nu, gal. Gerai. Gerai, tai ačiū Deiviui, o aš net nedarau pertraukos, iš karto prie žinių. Paklausykit, kasgi vyksta Lietuvoje ar pasaulyje. Paskutinės šio ryto žinios. Good morning. Доброе утро. Dzień dobry. Labas rytas. Labas rytas, tau sako, ryto šou didysis O.